Sveiki visi, mano vardas Marius Repšys, esu grupės Bas Pegasas lyderis, vokalistas. Basas Pegasas, tai iš mano vienos dainos tiesiog paėmėm tokią frazę. Aš ant trasos kaip Basas Pegasas. Pegasas yra toks dangaus žirgas, bet Basas jisai be pasagų toksai kaip ant žemės. Tai mes esam dangaus žirgas, kuris šuliuoja žemę tiesiog, bet negali pakilti dangų. Šiandien mes pristatysime dainą Ponai. Tai yra apie visus pasaulių ponus, kurie gerai gyvena, kurie valdo mus, o mes jiems dėja paklūstam. Daug darbo įdėjom, tai norisi maksimalų rezultatą pasiekti. Nėra taip, kad ai, pasirodysim ir nusimulinsim. Ne, jeigu įmanoma, tai tikrai, taip kad balsuokit, jeigu norit, kad mūsų pasirodymas dar patobulėtų.